Globali Kinijos propagandos sistema antroji laida – Temine. Šioje specializuotoje trumpų žinių laidoje toliau kalbėsime apie Kinijos valstybinės propagandos sistemos veikimą. Priminame, kad ją Valstybės departamento pasaulinio įsitraukimo centras, arba angliškai Global Engagement Center GEC, kuris yra ją vyriausybės kovos su užsienio informacija ir propaganda centras, paskelbė naują išsamę ataskaitą apie globalią Kinijos propagandos sistemą, pavadinimu, kaip Kinijos Liaudės Respublika siekia pakeisti globalios informacijos aplinką. Eksportuodama stebėjimo technologijas ir kartu plėtodama autoritarinę skaitmeninio valdymo normas, Kinija siekia pertvarkyti pasaulinę informacinę aplinką taip, kad jos propagandos ir cenzūros pastangos taptų platesnės ir patrauklesnės, o ši praktika būtų normalizuota tarptautiniu mastu. Kinija yra padėjusi kitoms vyriausybėms kurti ir prižiūrėti informacinių ryšių technologijų sistemas,